Alytaus miesto teatras ir Jurgio Kunčino biblioteka pristato Knygantinas pas vaikus. Labas, aš esu Eglė, esu aktorė ir šiandieną jums paruošiau myslę. Ne krūmas, bet su lapais. Ne marškiniai, bet su siūtas. Ne žmogus, bet kalba. Kas? Teisingai, knyga. Ir šiandieną aš jums paruošiau keletą ištraukų iš knygos apie šį beitą. O knygos autorius ir taip pat iliustracijų kūrėjas Kęstutis Kasparavičius. Pratarmė. Vieną vakarą su manęs, ką nors linksmą paskaityti, išsitraukiau iš lentynos porą knygų. Tai buvo dvi mano trumpų istorijų knygos. Viena apie daiktus, kita apie gyvūnus, kurias aš tiek vieniems, tiek kitiems paprastai ir skaitydavau. Tačiau tuo metu netikėtai suskambo durų skambutis ir aš nuskubėjau jų atidaryti. Už durų stovėjo dvi keistos būtybės kiaušinio formo galvomis ir žaliais it pelkių pabaisos veidais. Visi daiktai ir gyvūnai, kurie buvo susirinkę paklausyti mano istorijų, bemat dingo. Jie skubiai išsislapstė, lyg būtų kažko smarkiai išsigandę. Kas po lova, kas įspinta, kas dar kur? Tuo tarpu man, kad ir kokios keistos būdamos, šios būtybės pasirodė visai nebaisios ir net kažkur matytos. Labas vakaras, sugargaliavo jos smagiai. Labas vakaras, atsakiau aš ir mandagiai paklausiau. Ko tamstos pageidautumėte? Mes atvykome, džiugiai tarė jos abi vienu balsu. Bet aš nieko nekviečiau, nustebau. Mes marsiečiai, patikslino svečiai ir šiek tiek liūdniau pridūrė. Matote, mūsų niekas niekada nekviečia, nes mano, jog mūsų nėra. Vis dėl to mes vis tiek kartais atvykstame. Ach, šit kaip, sumurmėjau aš ir apsidairiau. Už tvoros krūmose leisdamas bjaurius žalius dūmus burzgė į dvi didelės suvoštas lėkštes panašus kledaras. Ir čia aš prisiminiau, kad pats kažkada marsiečius buvau prašęs vienoje savo istorijoje. Aš pakviečiau marsiečius užeiti ir greitai įsitikinau, kad niekad neturėjau tokių žalių ir tokių mandagių svečių. Aš jiems perskaičiau savo istorijas apie daiktus ir apie gyvūnus, kad turėtų bent menką supratimą, kas čia pas mus vyksta. Paskui pagalvojau, kad man būtinai reikėtų sudaryti dar vieną trečiąją istorijų knygą apie šį bei tą. Taigi, ir apie tuos, kurie nei daiktai, nei gyvūnai. Marsiečiai, sniego senį, grybus, debesius ar knygas. Ypač apie knygas, kurios atrodo kaip daiktai, bet moka pasakoti begalį visokių istorijų, tarsi būtų žmonės. Skiriu šias istorijas savo daiktams, gyvūnams ir žinoma, jums. Kad nebijotumėt ir nesislapstytumėt, pamatę kokių nors keistų dalykų. Nesvarbu, kad jie atrodo ir elgiasi truputį kitaip nei mes. Taigi, o dar vieną istoriją norėčiau jums paskaityti. Gal tai būtų visai aktualu jums dabar esant namuose. Istorija vadinasi Kiaušiniai. Ankstų rytą mama įėjo į virtuvę, atsidarė šaldytuvą ir pamačiusi ten keletą kiaušinių tarė. Kepsiu kiaušinienę. Padėjusi kiaušinius ant stalo, nuėjo į daržą atsinešti šviežių žalumynų. Kiaušiniai net susigūžė iš baimės. Kaip? Iš mūsų kiaušinienę? Piktinosi jie. Tai neteisinga. Negi mes tik tam tinkame. Manau, reikia sprukti, pasiūlė vienas ypač ryštingai nusiteikęs kiaušinis. Daug nesvarstę, kiaušinė atsargiai nulipo žemyn. Kur bėgti, jie nežinojo, todėl pasuko pro pirmas pasitaikiusias duris ir atsidūrė tiesiai prieš nosį šuniai, kuris labai mėgo kiaušinius, netgi su lūkštais. Kiaušiniai puolė atgal į virtuvę ir juos išgelbėjo mama. Ką tik sugrįžusi iš daržo, jis sugaudė bėglius, įprijuostė ir nusinešė prie stalo. Nusprendusi kiaušinienės šį kartą nekepti, užmaišė tešlo obuolių pyragui. Pyragui kepant, nuostabus kvapas pasklido po visus namus. Ir tai pajuto ne tik šuo, bet ir visi namiškiai, saldžiai snaudžiantis savo lovose. O gal ir jūs šiandien išsikepsite obuolių pyragą? Taigi,
Jeigu jums patiko šios kelios istorijos, aš jūs raginu, kai tik turėsit galimybę ir patiems paskaityti šią knygutę. Ir dar aš jūs kviečiu išklausius šias kelias ištraukas sukurti savo iliustraciją. Jūs ją galite nupiešti, nulipdyti, sukarpyti, suklijuoti, gal net išsivinėti, kaip tik tai norite, o tada tai nufotografuoti ir atsiųsti adresą, kurį matote štai čia ekrano apačioje. O tada jau mes surengsime virtualią parodą, į kurią jūs būtinai būsite pakviesti. Taigi, prie darbo. Iki.